ką tau reiškia toksai apdovanojimas, kad tapai antro rato geriausių žaidėjų? Malonu gauti tokį prizą, bet aš manyčiau, kad svarbiausia yra komanda. Aš skaityčiau, šitas prizas būtų kaip ir visos komandos nuopelnas. Tokie apdovanojimai jie paskatina dar labiau galbūt stengtis? Kiekvieną kartą stengiamės, ar būtų tas prizas, ar jo nebūtų, vis tiek stengiamės tobulėjom. Kaip apibendrintum trumpai antrą ratą, kas tau labiausiai įsiminė, kur galbūt galėjote labiau pasistengti? Įsiminė labiausiai pralaimėjimai, man atrodo, kurie buvo skaudžiausiai, bet viskas gerai. Kuris tau įvartis buvo gražiausias, gal tas, kurį Pakruojyje įmušė? Gali būti šitas. Labai taip nereikšmina įvarčius savo.